Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų verslo ir mokslo bendruomenės kasmetiniuose apdovanojimuose įvertintos geriausios įmonės, jų vadovai bei mokymo įstaigos. Du metus iš eilės nuo 20-ųjų ir 21-ųjų mes neturėjom tokio renginio. O rūmų bendruomenė, verslo bendruomenė apartų iššūkių, sakykime, išorinių ir vidinių, subjektyvių ir objektyvių, tuos du metus išgyveno gan darniai. Susitelkę ir parodė verslas iš tikrųjų tą brandą. Man tai pačiam, kada senosios kartos verslo atstovas esu, tas labai imponavo ir visi ir vyresni ir jauni pasilgė gyvo bendravimo. O rūmų metų pabaigos renginys, jis yra daugiau skirtas metų rezultatų suvedimui ir iškiliųjų apdovanojimui. Šitie apdovanojimai yra skirti pažymėti pačias geriausias įmonės, kurios vykdo eksportą, kurios nevykdo eksporto. Ir iš tikrųjų patys apdovanojimai rodo, kad verslas net ir karantino metu pasiekė labai gerų rezultatų. Pandeminiai metai verslams buvo sudėtingi, o kai kurių sektorių atstovams ir sunkiai išgyvenami, bet praėjo sunkumai išmokė daug naujų dalykų. Verslas tai iš tikrųjų pasikeitė labai daug paslaugų perėjo į e-paslaugas, ar ne, į elektronines erdves, tai patys matom ir pagal save galim spręsti, kad reiškia atsirado labai didelis poreikis e-paslaugoms, ar ne, ir jos iš tikrųjų išsiplėtė, tai be abejonės visi kurjerių verslai ir kiti dalykai, bet kitas dalykas, tai koks pokytis, aš sakyčiau, pokytis būtent žmonių vadyboje. Nes žmonės liko namuose, liko su vaikais, kas be vaikų, ar ne, tai reikėjo labai save perorganizuoti. Ir kitas dalykas, ir patys darbuotojai labai savo atsakė į klausimus. Nebe kada dirba, iš kur dirba, bet kodėl dirba. Na, tai buvo, žinoma, ir sunkus, ir įdomus, ir kupini iššūkių. Ir tai buvo tas laikotarpis, kai reikėjo netradicinių kažkokių sprendimų, reikėjo labai prisitaikyti, staigiai reaguoti, daug nežinios, daug netikrumo, daug ir netikros informacijos ir visokių baubų ir taip toliau. Tai tokie ir buvo. Mes tapome globalesni, tarptautiškesni. Prekės tapo jau ne tik prieinamos parduotuvėse, bet visoje elektroninėje erdvėje. Taipogi prekės pradėjo eksportuoti į visas šalis, ieškojo įvairių rinkų. Ir karantinas iš tikrųjų parodė, kad galima dirbti ne ofisuose, o iš namų daryti verslą. Šis karantinas iš tikrųjų, kaip ir minėjau, pakėlė verslą visai į kitą lygmenį ir rezultatai yra žymiai geresni, nes darbo efektyvumas padidėjo tikrai kelis kartus. Bendroje visumoje Lietuvos eksportas paaugo. Mes tarptautiniam rinkoje, Lietuvos verslas, nors jis labai jaunas, 31 metai, bet mes sugebam matyti tokia mūsų tauta ir bendras bruožas, kuo labiau mūsų gyvenimas spaudžia, tuo mes daromės tvirtesni ir žengiam į priekį. Tai statistinius skaičius galima pasižiūrėti viešoje erdvėje, bet ir eksporto, ir biudžeto įplaukų, tiek ir gyventojų pajamų mokesčio sumokėta šiais metais yra daug daugiau negu lyginant keletą metų iki to. Tai aš manau, tai rodo verslo tvarumą ir kad kaip gyvenimas ir tiek vidiniai, išoriniai tie veiksniai nespaustų, verslo branda ir tas tvarumas jis išlieka. Tai aš manau, tai kas mūsų nesugniuždo, padaro mūsų stipresniais, tas senas posakys, jisai ši pandemija, kaip sakyti, nėra to blogo, kad į gerą neišeitų. Tai duok Dieve ir valstybėje, kad atsirastų susiklausimas, pagarba vienas kitam, tad darna, tvarumas, ir aš manau, kad 2022 metai jin visai Lietuvai turėtų būti geresni. O tai kas puikios, metai baigėsi gerai, kiek mums suprantama, Lietuvos ekonomika auga, neskaitant tų smulkių trūkumų, apie kuriuos girdim kasdieną, viskas gerai. Šventinėmis nuotaikomis bei iššūkiais džiaugiasi ir Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų verslo moterų tinklo atstovės. Iš tikrųjų džiugu, kad išgyvenome tuos praėjusius metus ir galime pasidžiaugti neblogais rezultatais. Su iššūkiais, kuriuos mums sukėlė pandemija, karantino pradžia, iš tikrųjų nesusigyvenom, bet pavyko išspręsti problemas ir šiais metais džiaugiamės kiek gerais mūsų moterų tinklo įmonių rezultatais veiklos, tiek džiaugiamės ir padidėjusiu mūsų moterų tinklo narių skaičiumi šiais metais. Klube narėmis gali būti verslų savininkės,
arba aukščiausio lygio vadovas. Tai yra tos moteris, kurios iš tikrųjų savo rankomis daro verslą ir tai iš tikrųjų yra fantastiška bendruomenė, kuri dariesi ir energija, ir patirtim, ir iš tikrųjų yra tokia užsikūrusi tinklavyka, kad moteris ateina ir paprastai nebeišyta. Apdovanojimų ceremoniją stebėjo visa rūmų bendruomenė. UAB Ekenex tapo Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų asociacijos konkurso eksporto prizas 2020 laimėtoja. Mykolo Riomerio universiteto rektorė profesorė Inga Žalinienė. Uždaroji akcinė bendrovė Iršvitas. UAB Termofaktorius. Aplodismentai jiems. Digi Astro direktorė Asta Rapulionė. UAB SDT direktorius Eduardas Jasas. Vilniaus automechanikos ir verslo mokyklai direktorė Elena Telakauskienė. Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija. Geriausia įmonės vadovė. UAB Burbuliukas direktorė Inga Tribašienė. Tiesiog tikriausia mes įsiveliam kasdien į kasdienybę ir tiesiog atrodo, kad tai yra normalu daug dirbti, daug siekti, daug savęs atsiduoti. O kada tave įvertina, tai tikriausia tada stapteliai, pasižiūri iš šono, nu kągi aš tokio nuveikiau. O pasirodo, dirbom visai neblogai. Kaip ir kiekvienam versle yra viskas matuojama yra, reiškiasi, piniginių vertų. Tai šiuo atveju tikriausia suvedė rezultatus, o rezultatai tikriausia kalbėjo patys už save. Tai neveltui tikriausiai ir ta vadovė statulėlė pas mane. Ko palinkėčiau? Palinkėčiau tikriausiai mylėti savo žmones, su kuriais tu dirbi, gerbti savo darbuotoją. Tada jie dirbs ne 100%, jie dirbs 110%. O jeigu jie dirbs 110%, reiškia, jūs turėsite labai gerus rezultatus. O gerus rezultatus prastebės pramonės amatų rūmai. Ir taip jūs gausite įvertinimą. Trečiojo laipsnio darbo žvaigždė. Už bendradarbiavimą ir nuopelnų šalies verslui bei aktyvų dalyvavimą Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų veikloje gerinant verslo sąlygas. Verslas tikrai nepasiduos ir šiandien dienai verslas parodė, kad yra solidarus, verslas gelbėja verslui, jie išsilaiko tarpusavį bendradarbiaudami ir aš manau, kad kiti metai bus tikrai geresni, nes mes jau pamokas išmokom ir naudosimės tik tai jau užaugintais vaisiais. Aš manau, kad 22 metai bus viskas naujos realybės metai, bet kokiu atveju mes turėsim prisitaikyti, mes turėsim adaptuotis, turėjom visai gerą pabandymą tuos porą metų tokių visokių pasibandymų ir tiesiog startuosim su naujais adaptuotais sprendimais, nes kitaip tiesiog nebus. Pramonės amatų rūmai ir ta platforma, kurioje mes susitinkam ir tas bendradarbiavimas yra mums ypatingai svarbus ir prasmingas ir naudingas ir mes iš tikrųjų norim tos ryšius kiek įmanoma labiau stiprinti rūmų formate, ne tik tai per įvairias šventes ar per metinius kažkokius susitikimus, bet ir daugiau kasdieniniai veikloje tokiam bendradarbiavime, kaip eksporto klube, kurį mes turim prie pramonės amatų rūmų. Tai šitie, tas verslo bendradarbiavimas ir kooperacija labai svarbus ir man norėtųsi jį, taip sakant, stiprinti ir plėsti. Aš tai patarčiau tik susikalbėjimu ir pagarbos vienas kitam, kadangi tik tokiu būdu atsiranda pasitikėjimas, o kai atsiranda pasitikėjimas, verslas juda žymiai greičiau. Palinkėčiau rūmų bendruomenės nariams tvarių santykių. Man atrodo, kad čia yra pats svarbiausias dalykas šiandien ir žinot, verslai, jie bet kokiu atveju, tai jie nėra ta tokia lygi linija, tai yra vis tiek bangavimas, ar ne, ir tie bangavimai bet kokiu atveju labai priklauso nuo žmonių, kurie dirba, tai aš manau, kad tie žmogiškieji santykiai ir tie tvarūs santykiai šiandien yra patys svarbiausia. Girdėti visus, matyti visumą, visą paveikslą ir ieškoti geriausių sprendimų. Mes išmokome gyventi tom sąlygomis žaliavų stygiaus ir specialistų stygiaus. Tai dvi problemos, kurias sprendė verslai, kad ekonomika gerėja, rodikliai geri.
finansinės, visos fintecho, bankiniai dalykai, pinigų srautai, kurie juda po visą europinę dalį, Europos Sąjungą ir pačioj Lietuvoj, jie be abejo suteikia daug optimizmo, kad sekantys metai praėjus tą štormą ir tokius nelygumus rinkoje, mes išgyvensime.